Pagaliau atėjo metas pajudinti savo džiazaką. Stovis čia jau virš metų. Man atrodo, 18-ais šis daužiau kačirginį. Ir dingus power steeringui ištiesinu ratus ir nuėjau į upelį. Ir nuo to laiko važiavau su svetimo mašinom, su kito mašinom, su savo treniruočių mašino. Šita mašina buvo apleista ir palikta ir nejaudinama. Tai po krešo buvo sulinkę landžeronai priekyje. Visas smūgis atiteko šitam ratui. Tas ratas buvo sugrūstas atgal į vidų. Ir šitą landžeroną nusuko į keleivę pusę. Ir taip pat nutempė apatinę teliko dalį į keleivę pusę ir nulenkė šitą landžeroną į keleivę pusę. Tai pakankamai daug damage'o buvo, bet dabar metas viską sukraut atgal į krūvą. Tai ką aš jau padariau, tai mašina jau buvo nukeliavus pas kebulistą, visi landžeronai ištiesinti, suvirintas naujas priekinis subframe'as. Su pastumta kolonėlė. Sunkiai matosi, bet nu jis ten yra. Ir sukrautas variklis su dėžė atgal. Ir tiesiog radiatorius sudėtas ir nepritvirtintas. Tai dabar norint mašiną pastatyti ant ratų, reikia sudėti tepalo radiatorių. Padaryti jam tvirtinimus su rivnucais, nes praeitą kartais buvo suknėdėtas. Padaryti šitam aušinimo radiatoriui tvirtinimus. Taip pat ir vairo stiprintuvo radiatoriui kažkokius laikiklius pagamint, bet čia gal nėra taip žiauriai svarbu. Ir tada pabaigt dėliot, sukiot ir reguliuot priekinę važiuoklę iš Porsche Maxo. Ir jinai kaip ir galės atsistot ant ratų, bent jau galėsiu aš ją ištumti lauką ir nuplauti visą, nes na jau čia jau žiauriai apsinešus. Dar trumpai apie viską, ką sugadinau per krešą. Tai pagrinde didžiausias damage'as nukeliavo į kėbulą, nes buvo sulankstyti landžeronai. Taip pat Parts Shop Max'o dalis atrodo kaip pritvarkingos, bet jos linkusios, šajas sugadintas. Teko jas pasikeisti naujom. Interkulerio pipingas išlakstė kartu su silikonais. Interkuleris pats buvo sudestrojantas smarkokai. Radiatorius nedaug damage gavo, smūgis nebuvo jam labai didelis, jie apsaugojo visas kėbulo dalis, bet visas kreivas supasi ir prakirstas. Tai iš tokių išorinių komponentų kaip ir viskas. Ai, dar čia viena iš priežasčių, kodėl nušoko mano vairo stiprintuvo diržas. Tai šitas buvo sulaužytas, sugadintas diržas, sudraskas ir taip toliau. Tai aš jau pasikeičiau damperį į ATI, pasikeičiau nuo 2GZ, užsidėjau vairo stiprintuvo diržo metalinį tempėją. Paskui, kad nereikėtų man dar kartu turėti tos pačios problemos, įdėjau AC pompą, tik tai jinai visa išgatinta, viskas iš vidurių išimta ir paliktas tik tai guoliukas su skriemuliu. Daugiau viskas išliko lygiai, taip pat ir tikiuosi, kad daugiau nebebus jų tokių problemų. Dar buvo įdomus dalykas parinkti diržą 6PK1990, nes su šituo skriemuliu jis yra overdrive, jo diametras truputėlį didesnis, tai pamažėjo tarpas tarp įtempėjo ir diržo, jis truputėlį turi dar judesio, tai ir diržą reikėjo parengti labai nestandartinį. Tai va, daugiau viskas kaip ir ok. Variklio kuleris įdėtas, laikos tvirtai, liko tik tai vairo stiprintuvo kulerį įdėt, irgi statmenai, maždaug šitoj vietoj su dviem metalo juostu. Truputėlį pareguliavau važiuoklę, mėginu pastatyti ratą į tą poziciją, kuris ir turėtų būti, kad klierintų kėbulą susisukdamas, kad klierintų body kitą
ir kad turėtų normaliai išsukimo ir kad niekas daugiau nekliūtų. Biški sudėtinga tą padaryti, kai viskas yra reguliuojama ir nežinau, ko noriu. Bet atrodo loko nemažai, tik tai jisai nėra dar galutinis, nes reikia tą ratą pastatyti tokią poziciją, kad neovercentrintų vairo kolonėlę. Ir kad būtų vienodai per abi pusės, tai loko kažkiek spėjai sumažės. Ir dar ratą reikia pastatyti į tokią vietą, kad jo kontakt pečio susukus ratus būtų kuo didesnis, tik tai aš spėjau reikės tą daryti ant vidutinio loko. Nu, bet kol mašina pakelta, tol neįmanoma to padaryti normaliai ir atspėti, kur viskas bus. Nes visa geometrija vaikšto, kai mašina leidžiasi ir kelias į viršų. Dabar jinai ant jackstandų stovi, tai praktiškai neįmanoma atspėti iš pirmo karto, nu, bet step vienas done. Šitoj pusėj su važiuoklė viskas baigta. Koilas tik dabar įdėtas šūdinas, nes mano geras Saragosta pradėjo leisti, išvažiavau į restauruoti. Bet maždaug rato pozicija aiški, tas koilas įdėtas tik tai tam, kad galėčiau pastatyti mašiną ant ratų. Tai viskas pamatuota, visų šakių ilgiai, visi atstumai pamatuoti šitoj pusėj. Viskas dabar perkeliama į kitą pusę. Į tą pusę, kur viskas buvo sudaužyta. Bet kadangi čia viskas surenkama naujom dalim, tai didesnių problemų tai nesukelia. Nes naujas tension bracketas, naujas crossmemberis, naujas šakės, stebulė sena, ratin, kiti. O šitoj vietoj reikia pakankamai daug padaužyti dėl clearance'o, kad ratas neliestų. Aš noriu padaryti kuo mažiau kasterio. Tai ten apie centimetrą praeina. Ir klerina viską. Žodžiu, viskas kol. Liko dabar čia viską suvaržyti. Čia tų varžtų reguliavimo ir visko yra da figa. Pirmą kartą per 2 metus šitą mašiną sustojo ant savo ratų. Interkuleris jau kabo. Pagaminti viršutiniai laikikliai. Reikės dar pagaminti apatinius laikiklius interkuleriui. Šitoj pusėj interkulerio vamzdynas silikonais išlieka senasis, kuris buvo prieš krešą. O šitoj pusėj reikės truputėlį perdarimų. O keleivio pusėj viskas buvo ištaškyta. Trūksta čia alkūnės į interkulerio pipingą iš pačio interkulerio. Bet daugiau darbo reikės šitoj vietoj, nes čia esantis silikonas, jis yra per arti išmetimo kolektoriaus ir jis visą laiką kaisto ir perkaitės trūksta ir čia jau gal kokius 3-4 silikonus pakeidžiu šitoj vietoj. Tai reikės 50 mm paikatinę liumo alkūnę įvyrint ir silikonas atit šitoj vietoj, perėjimo iš 50-70 mm, kad atitolinčiau silikoninį sujungimą toliau nuo išmetimo kolektoriaus. Aliumininių alkūnių gamybai aš naudoju paikatus, tai su juostiniam pjavimo staklėm atpjautas tiesus vamzdis. Abi pusės atpjautos po 9 laipsnius ir tokiu būdu 5 šitos dalelės yra 90 laipsnių sudar. Ir taip naudojant ir pjaunant kampu praktiškai nesumažėja vidinis diametras, kas tokio plonumo liumo vamzdį lenkiant visą laiką būna didžiulė problema. Nu ir pliuso liumo alkūnių nelabai yra pirkti, reikia pirkti tik internetu. O tai yra siūst. Brangu, ilgai laukti. Tai daug pigiau ir paprasčiau yra tiesiog nusipirkti liumo vamžio, su juostiniu pjūklu susipjauti ir suvirinti. Viskas supjauta buvo, dabar reikia tik tai susikabinti. Aišku, mano suvirinimo sugebėjimo liumai dar nėra patys aukščiausio lygio. Bet prisimatavimam bus labai gerai. Naudoju va tokį tungstiną, violetinį.
su septintu kapu ir argoną duom. Su acetonu dar reikia gerai nusivalyti visus paviršius, kad nebūtų jokio riebalo ir kad neporėtų virimą. Šitoje pusėje vamzdis maždaug taip stovi. Biškį ilgesnės šitas dalies reikėjo, nes atstumas čia dabar didesnis interkulerio nuo kėbulo. Pagaminti interkulerio laikikliai. Interkuleris labai gerai laikosi. Juda viskas su visa mašina. Pabaigtas virint šitas vamzdukas. Truputėlį ilgesnis vamzdis va šitoje vietoj, kad geriau atsistotų visi vamzdžiai. Taip pat reikia pasimatuot, kurioj vietoj turi būti šitas mažas 90 laipsnių kampo vamzdukas suvirintas ir kokio atstumo reikia nuo turbako housingo. Tomas suvirino kantus ant vamžių, nu ir pačius vamžius suvirino, taip pat ir ant šito, šitas, man atrodo, tas senasis, tas naujasis. Ir svarbiausia, alkūnė ant pačio turbako housingo, iški karšta. Housingo alkūnės vidus buvo išvalytas su drėmeliu, su suspaustu oru ir pneumatiniu įrankiu išvalytas.
Nebėra jokių aštrių kampų, nebėra jokių virinimo įdubimų į vidinę pusę. Žodžiu, labai gerai. Reikia dabar tik tai kažkaip vieną ranką jį uždėti. Kažkur čia buvo pasižymėjęs. Reikia sulygiuoti. Va čia va. Dvi žymės markerių. Viskas aфиgenai labai susirinko. Nauji vamžiai, nauji silikonai, naujas savaržos. Čia viskas labai tvarkoj, viską klierina, niekur nekliūna. Oil drainas. Ir oro filtras. Draugai sakė, pagelbės man su elektros perdarimu, tai reikia išlupti visą elektrą iš po stakano, saugiklinės, po radiatorių mainantį pravotkę standartinę, čia lempų, relės ir viską iš variklio skyriaus išlupti lauk, kad galėtumėm padaryti naują pravotkę kitoje vietoje, nes čia laidai per daug kartų turbako ir viskas svyla. Su fenderiu, radiatoriu ir elektros išėmimu čia maždaug 5 minutės. Ir kodėl reikia keisti pravotkę? Nuo turbako karščio čia viskas apsilydė. O arčiausiai, kurie buvę laidai, tai jie yra ir sudegę pilnai. Nu, čia reikėtų jos visus keisti. Nu, bet bus paprasčiau tiesiog padaryti kitą pravotkę nuo nulio. Standartinė pravotkė buvo daug kartų perdaryta. Ir čia žiauriai viskas buvo sugrūsta, kad tilptų su lankais. Ir saugiklinės laikiklio, aišku, visų neliko, nes čia viskas buvo pervirinta. Tai čia tikrai jokio glamūro nėra po apačia, bardakas visiškas. Tai dar viena iš priežasčių, kodėl reikia viską padaryti paprastai. Ir, nu, viską iš naujo, nuo nulio. Kai viskas išimta, galima radiatorių geriau pastatyti. Ir kad geriau tilptų, reikia mano geriausią draugą plaktuko į pagalbą. Telka biškį palankstyti, kad radiatorius šitose vietose daugiau klerinsų turėtų ir būtų toliau nuo škyvų visų. Atėjo metas išmest šitą rankinį standartinį. Viskas gerai veikia, bet jau nebeužtenka jo. Ir įsidėt į ERP. Tik tai reikia kažkokį tai būdų pasimatuoti, kurioje vietoje jis turi būti. Šalia standartinio shifterio. Kad šalia vairo shifteris ir rankinis būtų maždaug tokiam atstumė. Rankinio pagrindas beveik pabaigtas. Liko čia iš pačios suvirint. Nudažyti kažkuo. Ir bus done. Pabaigiu vyrint ir P hidraulinio rankinio pagrindą. Aišku, reikėjo išsimti sėdynę, išsimti diržus. Labai prastas prieimas, bet pavyko tą padaryti. Siūlės neidealios, bet apsišveis, nusidažys ir reik nesimatys. Aišku, viskas čia juo dar nesimato, bet rankinis labai gerai tilpa tarp bėgių perrengimo svirties ir vairo. Atstumai maždaug vienodi. Turės būti labai gerai. Pozicija maždaug tokia, kad priekinu sėdynės tarpę tarp shifterio ir tarp vairo. Labai patogu. Pirmas bėgis, lieka tarpas. Ištraukus rankinį tarp vairo ir rankinio tarpas geras. Ir su ilgu shifteriu net antrą bėgį jungus. Niekas niekam nemaišo. Labai patogu. Viskas užmaskuota. Nu, maždaug nesudažytas, bet bus pilka su kažkokiais generic pilkais dažais. Biškiu persisengiau su dažais, patiokai. Nu, bet jeigu patiokai bėga, vadinasi labiau nebenudažys, tiesa? Išdžiuvo dažai. Ir beveik pagavau spalvą. Kažkoks pats pigiausias pilkos spalvos purškiamas aerozolinis balionėlis. Nu ir... Lemba,
net nepasakysi, kad dažyta. Niskės vairo traukio reguliavimo neužteko, tai nupirkau iš pačio Maxo ilgesnės. Reikia dabar sukeisti. Ten maždaug lygiai. Nu, tiek ilgesnis. Tikiuosi, nebus per ilgas. Nereikės pjauti. Surinkau viską su ilgom vairo traukiam. Išmečiau spacerius, nebereikalingi. Uždėjau šasinius vairo traukio anglius. Anksčiau čia buvo dar viena maža šibutė, kad galėčiau panešti visą šitą šajasą žemyn. Bet tada veržlė man remdavosi į šajaso apačią. Ir truputėlį strikdavo, pas šajasas netmetinėdavo vairo. Tai dabar perkeliau iš čia buvusią mažą šibutę į apačią. Atrodo viskas normaliai. Lyg ir susukto vairo pilnu loku, lyg ir neliečia, sunku pasakyti. Atrodo kaip ir okei. Okay. Čia taip įdomiai gavosi. Viskas surinkau. Sureguliavau truputėlį. Sureguliavau stoperius, kad remtųsi stebulė į varžtą, o pat šaisas apačioj turėtų biškį ir vietos ir turėtų laisvumo. Geriau veiks. Aišku. Patys šaisai jie tokie labai ant ribos. Sunkiai matosi, bet labai jau nebeturi tiek kampo išsilenkti. Ir pati įvarė brūžinas jau. Čia gali strikti šaisas tą vietą. Galbūt kamberį sumažinus iš top mounto galima būtų kažkiek išlošti. Bet nežinau, žiūrėsim. Naudos arba šitas traukės. Arba gal standartinės ir gal susidėsiu. Nu, bet čia testuose turbūt tik tai paaiškės, ką reikia naudoti. Normaliai loko taip. Atrodo kaip slūžė, ką? Nusirdžiau džizeko priekį visą. Reikia pasitvarkyti tepalų šintuvo šlangas, kadangi jas dabar eina biškį per kitą vietą. Ir jų ilgi nebetitinkas per ilgas. Tai reikia maždaug pasižymėti, kurioje vietoje sutrumpint ir nuvežti hidroskandą bi šlangas, kad tokį patį galiuką ten esantį uždėtų biškį arčiau ir sutrumpintų, kad geriau viskas dėliotųsi ir nesitrintų niekur. Hidroskando šlangos patrumpintos. Abi susidėjo, kaip turi būt. Niekur nebesirėmė. Dar pagaminau joms spacerukus, kad vieną kitą nestrintų. Daug geriau gula, niekur nesitrina. Anksčiau jas ėjo truputėlį per kitą vietą, per čia. Dėl to jau reikėjo ilgesnių. Bet dabar viskas trumpai ir gerai. Liko tik tai vairo stiprintuvo kulerį pasijungti. Paulius sumontavo priekinį bamperį. Tarpai tai dabar aфиgenai eina. Nėra jokia. Gaits! Gaits! Iš naujo. Maišo šitas gaitas ar ne? Tai aišku, maišo ten. Geriau. Aš nesenai, tik pradėjom atrasti ir kuo padaryti. Vairo kolonėlė anksčiau buvo fittingai, kurie sandarinosi užsriegę su guminio ringu, bet nupirkau, nepamenu gamintoje, bet sandarinasi standartinė vietoje su oringu prieš sriegį. Ir šitoj pusė yra aieninis anglis, anksčiau buvo kažkoks kūginis, santechninis. Nu, dabar bus proper setupas. Vėl išardytas salonas,
Išimtas lopšys, reikės sudėti kitą su geresnė homologacija nuvesnė. Išimtas skridelis. Ir ištampytas toks vašniūras, kuris yra suklijuotas tos vietose, kur komponentai turi būti. Nu, tai maždaug mokapinama yra pravodkės lokacija, kad pravodkę galima būtų daryti ne mašinai pačioje, kažkur pasidėjus ant stalo arba kažkur ant lentynos. Tai visų komponentų ilgi yra maždaug žinomi ir ten surašyta ant lapukų, kas yra. Čia, pavyzdžiui, feno valdymas. Ten ją pačia nueina laidai, kurie eina į generatorių, į alkūninę padėties daviklį. Tai galim bus kipti darbus, kai atkeliaus užsakyti laidai variklio pravodkiai. Su bodžiu viskas jau kaip ir aišku. Prieki Origin sparnų kopijos, bumpers, kauki taip iksas, kurį mes gaminam. Lipas, spacai nuo seno bodžio, slenkščiai nuo seno bodžio ir gale Latvių gamybos Origin kopija irgi. Plius 55 mm. Aišku, aš dabar tik tai su izoliacija suklijavęs. Bet aišku bus, kurioje vietoje reikia pjauti ir kurioje vietoje reikia platinti ir rastavkis reikia ir kokio dydžio rastavkis reikia. Maždaug apie 3 cemus. Dabar turiu 2,5 cemų rastavkis. Pažiūrėsim, kaip su jais atrodys su jūsų nuliniu kamberiu. Gal lygis stovės, jeigu netidėsim platesnės rastavkis. Pati linksmiausia overfenderių galinių dalis yra juos pjaustyti su bulgarke. Tiek dulkių pakelia. Čia viena jau apie pjaustės. Aišku, jie dėvėti iš Latvijos, bet šitas vietas reikėjo pašveisti biškį, nes čia buvo jas paskilinėjusios. Bet viskas dabar ok. Reikės fenderius išsipjauti iš kėbulo. Išsipjauti čia arkas. Kažkur nuo čia. Iki čia virš. Gaila biškį gero kėbulo. Nu, tokio apygerio. Bet jau senai reikėjo overfenderius galėdėti. Gaila biškį fenderio. Visiškai ledinis. Bet turės dabar dėtis. Rivnutai. Neblogai atrodo. Čia dabar galia 9J, 33 GTR ratai, ET30 su 5 cemų rastavkė, sparnai plus PM5. Nu, neįtin. Čia idealiai fitinasi šitose vietose, bet geresnių nėra. Visai gerai atrodo. Dabar toks kvadratikas. Dar reikia gale kamberį sumažinti. Dabar yra apie 1 laipsnį, kažkur pusantro reikia sumažinti iki 0. Tada dar geriau fitinti. Visas būdi kitas išrikiuotas. Reikia nulupti lipdukus. Ir biškį pašpakliuoti šitas vietas, nes labai jau negerai atrodo. Nu, mėginsiu pirmą, kad špakliuosiu gyvenime. Nu, bet gal gausis. Brangiausias mano gyvenimo vrapas. Reikia viską nulupti. Gaila biškį. Niekam nepatinka feikinės skylės. Tokis kaip čia buvo. Šitą reikės kažkaip užtaisyti. Ir čia išpjau. Šitą užtaisyti kažkaip su stiklaudiniu. Čia užpakliot. Kažkoks šūdas aš čia darau visiškus, bet nu, taip reikia. Nelabai svizda, ką mes čia darom. Nu bet
ventai visi išpjauti jau. Čia jau biškį pašpakliavau. Reikės sušveisti. Nu, biškį byra dar čia. Neprilipo matyti. A gal nepridžiuo, nežinau. Biškį pašpakliavau. Dabar čia šveičiu. Nu, daug geriau. Čia biškį iki audinio nusišveitė. Saulė dabar baigė slėptis. Aišku, visur per daug pritepęs buvau. Tai dabar su labai grubiu švitriniu reikia šveisti, kad išlyginčiau tuos visus nelygumus. Nu, bet kaip pirmą kartą špakliuoju, tai... Visai, okei, gaunasi. Čia jau viršus kaip ir dan. Čia, aišku, užlipdyta belė kiek daug. Čia kampas irgi visai gerai galas. Čia yra biški iškilimas, bet nu, geriau iškilimas negu tiesiog suskilęs stiklo ploštas. Sparnus irgi jau pabaigiau. Nu, atrodo ok. Čia dar buvau sudildę biškai. Blogai padaręs, išlyginau. Nu, aplyginau, ne pilnai išlyginau. Bet cool. Manau, čia viskas bus visai fainiai. Su stiklaudiniu truputėlį mėginu pataisyti priekinės arkos formą, nes čia buvo viskas išlaužyta. Žiūrėsim, kas gausis. Čia viskas beveik skėtėja. Galinių sparnų blogas kniedžių vietas, kur buvo senuose sparnuose, irgi pamėginsiu užkliuot, užpakliuot. Čia tiesiog po vieną sluoksnį uždėta stiklaudinio, kad būtų kuo ploniau. Nes šitas vietos remiasi į kėbulą ir kad čia šitų vietų neiškeltų. Tai uždėjau tik tai vieną sluoksnį, iš kitos pusės pakliuosiu šitas skylutas. Ir bus cool. Dar truputėlį patvirtinau sulūžusias vietas visiems šitiem dalykam. Nu, atrodo cool. Badekita dar papildomai reikėjo aš pakliuot apie gabaritą, lipą dar. Ir buvau pamiršęs suklijuoti čia buvusius posūkių išpjovimus tokius ant senųjų sparnų. Tai per šiandien turbūt nepavyks viską padaryti, tik tai su stiklaudiniu viską padariau. Reikia laukti, kol jisai sudžius, kad galėčiau aš jį apdirbti ir toliau išpakliuot ir šveisti. O kol bandykitas visas džiūna, su fenu šildau lipdukus ir lupu savo patį brangiausią liverį. Gaila jos, aišku, nulupt, brangiai kainavo. Na, bet ne kaip atrodys, kai pusė bodžio yra be lipdukų, o, pavyzdžiui, duris tik lieka su lipdukais, nes čia sparnas užsidengė savo ir fenderiu. Lenkščiai bus perdažyti be lipduko, turėlė tik tai duris lieka su tuo timbitu žuž ir vytiundu. Nu, bet ką nors naujo reikės sugalvoti. A, karšta. Čia jau nulūpta, atrodo kaip nuoga. Čia liko tik tai ta chrominė plevelė, ne automobilinė, o reklaminė paprasta, tai jinai žiauriai daug lių palieka. Reikės mašiną nusiplaut ir tada mėgint su klyjų valikliu nusvaly. Pabaigiau lūpt viską. Biškį skauda širdį. Nes tas visas iconic wrap'as, tai nu, tikrai buvo išskirtinis. Turbūt mėgstamiausias mašinos modas buvo, kai aš jį padariau. Aišku, dabar jau nebėra. Nu. Gal bus geriau. Stiklo audinio remontas beveik visas yra baigtas.
Sparnai, bamperiai, slenkščiai, spacai, lipas jau beveik. Viskas dan liko tik tai šitoj vietoj. Arką pataisyti ant sparno. Nes ten buvo išlūžę. Čia daugiau viskas tvarkyta. Arką pataisyta. Posūkio vieta užtaisyta irgi. Ventai išpjauti, nes nieks nemėgsta fake ventų. Galinis sparnas sutvarkytas. Visos buvusi kniedžių vietos užtaisytos. Visi skilimai užtaisyti. Visi tokie neligumai. Nu, nelabai kokybiški sparnai, bet padariau, kad bent kažkiek normaliai atrodytų. Tai cool. Liko tik ta viena sparna. Pafiksim truputėlį, paruoš dažymui ir dažyti.